Little Radist Day, and you are listening to podcast on Zip FM. Sveiki, jūs paskambinote į klientų aptarnavimo centrą. Prašome pasirinkti. Ką renkiesi? Tuoj. Ai, tu klausai. Aha. Taip. Ne, netinka. Pabandom taip. Įrašinės tikriausiai mus. O. Taip, sako. Pok. Įrašykis. Atvykti į Omnitel klientų aptarnavimo saloną. Gerai. Gal galės įrašą atsiųsti? Jūs netrukus susisieksite su specialistu. Su... Ačiū. Prašytume palaukti. Nebe jokios abejonės. Wow! Sexy music. Kartą, kai aš buvau vienas, pagalvojau apie Rolandą. Rolandas buvo didis vaikas. Jis mėgo žaisti. Braškį. Mėgo čiulipti čiulpinukus. Jis mėgo nurenginėti ir aprenginėti savo nykštuką. Ir vien tamsų vakarą nykštukas apspjovė. Alio. Sveiki, ir man klauso. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, prašau, turiu jūsų paklausti. Norėčiau savo telefone įsivesti internetą. Telefone? Taip. Pasakykite numerį. Savo, ta prasme, telefono numerį? Mhm. Uh-huh. Mano telefono numeris yra 86. Taip. 3, 2. Kam priklauso? Jisai priklauso mano tėčiui. O įmonė gali priklausyti? Tikriausiai, aš nežinau, kaip jis čia man įdavė. Tai jūs norite per patį telefoną naudotis? Ar jungti jį prie kompiuterio? Aš nenoriu jo jungti prie kompiuterio. Man vat atvežė telefoną ir aš noriu jį naudotis. Internet. Kadangi aš kaip būnu mokykloje, tai man reikia. Ir jūs nuolat galvojate tai daryti, ar ne? Nu, tiesiog tai... tada reiktų pasijungti interneto paketą kitą, nes jums dabar 1 megabaitas 9 litus kainuos. O. Aha. Galima o, būtų pajungti 100 megabaitų už 12 litų. Čia gerai ar blogai yra? Na, kaip ir geriausia. O kiek čia yra 100 megabaitų? Na, 100 megabaitų telefone sunkiai išnaudojama būtų. Per kurį laiką čia sunkiai išnaudojama? Čia jūs turėtumėte mėnesiui. Aha. Na, nebent labai daug televizijos žiūrėtumėte, tai gal tada... O galima žiūrėti televiziją? Galima. O ką dar galima? Aš galvojau, galima tik taip po puslapius vaikščiot. Galima, po puslapius galima, na, elektroninė bankininkystė, elektroninį paštą. Oi, man tai paštą tai reikia irgi, aš turiu Gmailą. Gmailą turite? Taip. Tai galima tada, jeigu Gmailą turi, tiesiog programą parsisiųsti į telefoną ir tada iš karto jungtis, labai paprasta. Kaip per kartą nesupratau? Programą galima Gmailą parsisiųsti į telefoną. Mhm. Ir tada jūs vieną kartą suvesite savo prisijungimo vardą slaptažodį ir iš karto jungsitės. Supratau. Jau daugiau nebereikės to daryti. O kaip man turėti internetą? O turėti internetą, tai jau jūs bandėt jungtis? Neveikia? Neveikia. Tai jums turbūt nustatymų trūksta. Aš nežinau. Aš dabar pabandysiu jums išsiųsti. Nu, nustatymus išsiunčiau. Jūs nežinau, gal gausite žinutę į tą telefoną, tai tada... Gerai, o čia bendrinis jis yra? Bendrinis kas? Nustatymas. Taip. Mhm. Bendri nustatymas. O ką man reikės daryti, kai aš įgausiu? Išsaugoti ir tada išjungti ir jungti telefoną aparatą. Ir tada viskas veiks, taip? Taip, turėtų veikti. O, matys mano tėtis, kokiam aš internete, kokius puslapius vaikštau? Ne, nematys. Tai aš galėsiu... Aha. O jeigu aš viršysiu 100 megabaitų? Papildomas megabaitas 1 litas. O kiek 100 megabaitų, sakėt, per mėnesį man kainuos? 12 litų. Mhm. Tai jeigu aš dar 100 megabaitų, tai bus dar 120 litų? Na, jeigu jūs galvojate, kad jums neužtektų to kiekio tiesiog. Šiaip tai siūlyčiau 1 mėnesį pabandyti, nes po to galima 200 megabaitų už 29 litus pajungti. Aha. Yra kitas interneto paketas. Aha, supratau. Tai jums dabar šitą pajungti? Nu, aš nežinau, žinokit. Aš atsiklausiu tėčio ir tada aš paskambinsiu jums ir pasakysiu. Tvarkoju tada. Viso gero. Dėkui jums viso. Iki. Va čia tai aptarnavimas. Cool. Respect. Respect. Tikrai, vat, viską paaiškino be jokių partijų. Aš taip tikėjausi, kad ne manęs pasakys, koks telefonas? Ne. Bet tada manęs paklausė. Ne, aš galvoju, kai paklaus savo vardo pavardės ir tada sužinos, kieno tas telefonas. Ne. Čia tėčiu. Tai va, kebra, tik nerašykit žinučių to telefono numerį, nes ten telefono numeris tik mano buvo. Jo, nebūkit. Jo, nebūkit. Buki. Nebūkit keulės. Jo, nes žmogus nesupras, kas darosi iš tikrųjų. Jo. Tai va. Gerai, tai aš manau, kad... Supratom, kame idėja. Supratom, kokį tinklą reikia rinktis.
This is Radistai, and you are listening to podcast on Zip FM.